tą ir komentaras rungtynių. Jo, atrodėm tragiškai, iš tikro. Atrodėm tragiškai, kaip, čia vieną pavadinimą pasakiau, greit pasigavo visi. Atrodėm kaip vaikų komanda. Be energijos. Gal... Vaikai tai turi energijos. Jo, nu teisingai. Be galvos, be nieko. Ta prasme, jokio darbo nebuvo. Ir nenoriu sakyti, kad čia kažkoks tai dabar čia mūsų blogos rungtynės, ar dar aš žinau, ką jie gali. Kai tu prameti iš pokrepšio arba laisvas, tu daužai lanką, žinau, kodėl tie dalykai nepataikom. Tai va, tuos dalykus spręsim, aiškinsimėms ir tvarkysimėms. Tai tik tai gaila, kad tas toks, aš tai pavadinčiau, auksinis taškas su rytu dabar tapo jisai paprastu taškeliu. Tai, bet galbūt net ir gerai šitaip. Dabar pagalvojus, koks buvo atsinešimas, kai kurių žaidėjų tragedija ir čia galima būtų mesti iš komandos už tokias avantiūras ir tokį požiūrį į krepšinį, bendrąją prasme. Pasižaidėjo labiausiai nuvylė. Ne, nenoriu. Apie pavardės nekalbėsiu. Šiandien tikrai nekalbėsiu. Taip, čia gali sakyti, čia nepataikėm. Nu taip, daužiam tą lanką laisvi, iš pokrepšio klaidų 17 tragedija. Ir ten nebuvo tai, kad ten Šiauliai provokuotų kažką. Tiesiog stebuklas. Nestebuklas. Ar tik energija norą nusileidat varžom, ar... Taktiškai Šiauliai gal kokių staigmenų pateikė? Nieko ten staigmenų, čia tiesiog, nu, gali gal sakyti ten, ale pusiau pradėjo dviem ale centriukais, kad Armvudą įleido, bet jisai daugiau ir yra, man ketvirtas numeris, mes kaip ir žiūrėjom, prieš tai skautinom, tai ten Vyckai nebuvo problemų su juo tvarkytis, nes jisai čia daug ir pridarė tų problemų. Tiesiog pirmoje pusėje mes suskaičiavom 14 taškų iš eilutės jie subėgo mum. 14 taškų, tai jis įsivaizduokit, ar per pirmą kelinį dabar nepasakysiu, treneris paskaičiavo, ar per pirmą pusę. 14 taškų, tiesiog iš eilutės subėgti, tai yra, nu, tiesiog tokia avantiūra. Gal kaip nors grįšim, nu gale bandėm žudytis, bet jau kai tiek pralaiminėja, čia žudykis nesižudės. Šiauliai yra gera komanda, reikia pripažinti jums. Jie yra gera komanda, mes išvykoje turėjom bėdų. Turėjom problemų, dirbom taip, šiandien gal šiek tiek kažkur gynyba, na, aišku, pataikymas baisiai šlubavo iš jūsų pozicijų. Baudos iš pokrepšio, tritaškiai. Sakau, aišku, labai gaila, kai tu nuo 8 klaidų ateini prie beveik 18 klaidų, 10 čia. Dar berods prieš rungtynės pagyrė mūsų komandą, va, žurnalistai pagyrė, kad mes šiais metais nedarom tų klaidų. Bet aš žinau, kodėl mes darėm tas klaidas. Treneri, dažnai būna, kad teoriškai prieš stipresnės komandas, kai pasiekia pergalę, tai užauga tie sparnai. Taip. Tai čia, prieš čia, rytą jūsų komanda turėjo be proto daug noro ir įrodė, ar čia pasiekmė tų... Tikrai taip, ir tas labai svarbus buvo momentas. Aišku. Tai mes jau nuvažiavom į Šiaulius, mes du kėlinius tenai tokie, nu, ten buvom... Nežinau, kuo įsivaizduoju, Žalgiris ar Rytas, mes net nesam arti tų komandų, taip reikia pasakyti. Nei pinigais, nei organizacija, mes nesam arti tų komandų. Reikia nusileisti ant žemės ir žingsnis po žingsnį eiti. Bet nenorim, aš kaip kažkada jau minėjau, nu nenorim mes būti karaliais, nu nenorim mūsų komandų, nori tas mentalas mūsų, nu vat būti, mums reikia vergauti, kaip sakant. Labai gaila. Tai nes nebuvo atsidavimo, ten rėk, nerėkės, ten gal užsieniečiai bandė, ten Patrikas, bet irgi lipo į medį, bandė gelbėt pats vienas, paskui jau varžybas irgi tokių kvailysčių padarė. Tikrai negaliu aš ir jo pagirti, kad tai jo geros rungtynės buvo. Dabar sudaro įspūdis, kad Kupšas jau saugosi traumos, gaus greit išvažiuoja į Taivaną. Dar teoriškai jam turi būti vienas mačas, bet gal svarstat variantą jam nebežaisti, ar girdėjau tokių kalbų? Tragiškai atrodė. Mindaugas, aišku, čia, nu, pasiekmes aiškios, tauposi, gal bijo traumos, gal dar kažkas, bet, nu, tą, kai jis darė šiandien, tai padėjo Šiauliam. Labai gaila, bet, nu, tiesiog tai buvo.
Na taip, tai ieškom to didelio, žinot, ten koks, va, žiūrėkit, ten Rytas, kas čia dar ieško, gal ir Pasvalys ten Pasvalys, dar neranda, ne. Tai mums lygiai taip pat yra sudėtinga situacija su to didelio žmogaus paieškom, nes, nu, tiesiog ta rinka visiškai yra minimali ir imti bet ką kažkaip, nu, bandysim, galbūt su peržiūra, jeigu pavyks kažkurį atsivežti, tai tada galbūt ir vešimėm, sakykim, šitoj. O gali būti variantas, kad ir baigsi sezoną, neturėdami nieko, jie tai kupšo? Ne, manau, kad to nedarysime, nes, na, žinot, jau mes be Mindaugo liekam devyniese. Nežinau, čia Ernestą dar galima būtų gražintis be abejo, bet na, ta situacija, nemanau, kad jinai tokia gera, nes rotacijai truputėlį ir tas gyvė ketvirtoj pozicijoje kartais padeda, iššauna, reikia dar didelio žmogaus vieno reikia, tai va, tai bandysim jį atrasti. Dar vienas klausimas apie rungtynės, kai atrodė, dar šiek tiek galit kabintis ten 12-14 taškų, dar 4-5 minutės. A nesvarstė trenerių štabas iš vis išimt ne tik kupšą ir gygą leisti gynėjus lengvus kraštus ir nuo galinės linijos spausti ar zonį presingą anksčiau? Na, matot, mes kaip ir tą ir darėm ir su gyga lengvesniu penktu išėjom. Bet... Ne, be gyda iš vis, be jo. Esmė kur? Nu, mes šiandien su 70 taškų, su 14% trajekų mes po pirmos pusės mūsų baudos žemiau ten 70 pas mus. Kaip ir nebuvo, tas lengvesnis žaidimas šiek tiek gal davė tos bandžiau pirmoj pusėje. Ten aikštės gynybą, bet ne. Jo, ir aikštė, ko čia šiandien nebandžiau, čia viską išbandžiau, ką turėjom kaip komanda ir ko neturėjom, išbandėm. Bet čia ne tame esmė, nu, komanda buvo ne ten, kur reikia būti, padebesyse ten. Treneris su pergalė ir komentaras apie rungtynės. Sakiau prieš varžybas ten trumpam interviu, kad atvažiavom kovo dėl pergalės, nes mes pirmas rungtynės pralaimėjom Karaliaus Mindaugo taurės varžybose, bet ta kova tokia buvo lygi ir mes neturėjom dar visų žmonių ir aš buvau patenkintas vyru to nusiteikimu, taip, tai sakėm, dabar, ką tenai sakiau, galiu pakartoti, dabar daugiau dėmesio skirkim gynybai, nes jie per daug mums primetė, atvažiavė į svečius 98 taškus įmetė. Aš labai džiaugiuosi vyrais, kad, aišku, čia galima sakyti, jiem sunkios varžybos arba bloga diena pasitaikė, bet galbūt ir tai gynyba kitokia galėjo jos išmušti. Aš džiaugiuosi už tos pasikeitimus, džiaugiuosi mūsų tų traumotų žaidėjų grįžimu ir Paulius Danisevičius įdėjo savo indėlį ir Zy. Kaip mes vadinam, Armudas, taip džiaugiuosi už vyrus. Tai ko aiškitumėte tą pagerėjusią gynybą šį sezoną, nors dar mažai rungtynių, vidutiniškai praleidžiat maždaug po 71 tašką, praėjusią sezoną po 91, nors irgi žaidžiat greitai, daug ir trumpų atakų, ar tai lėmė galbūt sudėtis, gal sudėtėje daugiau geriau besiginančių žaidėjų vienas prieš vieną? Aš pasakysiu tokią taisyklę, Vaidas, esi geras specialistas. Atsėti. Neatseit, geras, daug matęs krepšinio ir reikia žmogui tik tai norėti ir galima jį suprasti. Aš jau esu sakęs, kad negalima iš kažko tai iš normalaus žaidėjo padaryti arba ten labai gerą snaiperį arba gerą giniką. Žmonės yra su tokiom gimusiom savybėm, kurios gali mestis užsimerkęs ten pataikęs. Tai jis yra toksai polėjas. Yra žmogus, kuris jaučia malonumą gindamasis. Mes dabar džiaugiamės, kad turim tokius žaidėjus, kurie gali visi gintis. Aš turiu menyvą, užsieniečiai, neturiu didelių priekaištų Džonui, Elmarui, ir jisai gali gerai gintis, ar mes duodam va Millerį, ar kokį kitą pavojingą Gecevičių, jis gerai dirba, galų galia mūsų va, traumuotas aukšta ūgis. Mes nebijom pasikeisti ir jisai ne taip lengva apsivaryti, tai jisai žmogus gali gintis, jeigu tokio neturėtume, tai praleisime dar ten 15-20 taškų, jeigu nebūtų tokių žaidėjų. Taip, kad galų gale Sabeckis toks cementuoja protingas žmogus ir gali gintis gynybui. Visais džiaugiuosi. Staniulis vyras kaunasi. Nu ir paklausiu apie Joną Paukštį, šiandien jis taip pribloškė Lietuvą, du stogus išrašė Kupšui, 2,17 m ir
Gal dabar jau ateityje gaus šiek tiek daugiau minučių. Jis kaip įdės dar du kartus per Kupšą. Tada daugiau. Tada sakysiu, kad jisai nustebino Lietuvą ir gaus tada tikrai daugiau. Bet jis polime žaidžia be kamulio, kad bent pačiupinėtų, gal tai ritmą geriau pastebėjom, kad beveik negauna kamulio. Kamulys vienas, žaidėjai penki, netaip lengva pasidalinti. Supratau. O kaip vertinat Mandos naujoką, gal jau matėt atvykusi iš Nemačiau. Serbijos? Nemačiau. Bet video žiūrėjot? Video žiūrėjom. Kuo jisai išsiskiria, kokios jos stiprios pusės? Iš video, tai kokį prarado maždaug tokį turėtume turėti. Tai turiu omenyje Armino Urbutį, kuris žmogus universalus, gali pataikyti iš vidutinio nuotolio, gerai kaunasi dėl kamuolių, gali pataikyti iš tritaškio, negalima palikti. Tai bent iš video, tai jisai toksai. Kai bus gyvai, pamatysim. O kai Urbutis pasveiks, ar naujokas iš Serbijos liks komandai, ar tai priklausys nuo jo žaidimų? Liks komandai, pasirašė iki sezono pabaigos, todėl kad dabar va, jūs sakot, kad Jonas žaistų iki šiol tokio nebuvo užtikrintumo, tai Staniulis praktiškai buvo vienas žmogus, kuris gaunasi po krepšiu. Tai dabar turėsim ne vieną. Tai smagu. Gal ir Jonas tada netaip bus įsitempęs, sakys, va, už nugaros jaučiu, kad yra pagalba, jeigu nesiseks, tai žmogus gali drąsiau žaisti ir daug geriau. Paukštė dar auga, 2,24 m, gal jau daugiau? Nematavom. Gerai, ačiū.